teisme laimėjau Litexpo parodų rūmose, kur buvo studijų paroda. Šiaip man patiko viskas. Tikrai labai nustebau pamačiusi, koks iš tikrųjų yra teisininko darbas. Kita nuomonė visiškai pasidaro apie teisę ir būtent teisininkus apie teismus. Labiausiai patiko posėdis, kur nagrinėjo bylą. Labai buvo įdomu stebėti advokatą, prokurorus ir tos teisėjus ir kaltinimai. Tikrai pirmas kartas man tai buvo. Studentams aš linkiu, na, visų pirma, įstoti ten, kur jie nori tą universitetą. Labai gerai apginti savo diplomą, apginti savo darbą.